Ūkininkai ir žemės savininkai, norintys gauti Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programoje numatytą paramą savo žinioje esančių magistralinių melioracijos griovių tvarkymui, paraiškas galės teikti ir šiais metais. Priemonės pelno nesiekiančios investicijos įgyvendinimui šiemet numatyta skirti 10 milijonų litų paramos, o kvietimą teikti paraiškas paskelbti artimiausiu metu. Kada žmonės pamatys, kokia tai yra nauda į savo žemėje, savam griovyje, savam melioracijos įrenginyje, gali jisai pasitvarkyti už tai gaudamas tiesioginį išmoką. Tikimės, kad ir šiais metais nemažiau tų paraiškų sulauksime. Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos priemonė pelno nesiekiančios investicijos buvo pradėta įgyvendinti 2012 metais. Pagal ją ES parama skiriama krūmų, medžių bei kitos augalijos esančios ant melioracijos griovio šlaitų pašalinimui, augalijos išvalymui iš melioracijos griovio dugno, drenažo žiočių ir latakų išvalymo bei sutvarkymo darbams. Numatytas paramos intensyvumas 100%. Kaip ir visos priemonės, iš pradžių gavo ir kritikos, ir klausimų, kad čia viską nepadarius, neveiks, nedirbs, neturėsim su kuo ir kaip ir visa kita. Tačiau nuosekliai einant šito keliu, atradus ūkininkų, kurie tikrai supranta šitą veiksmą ir šitos darbus, kuriuos reikia atlikti melioracijos grioviuose, pradėjus ją viešinti kaip reikiant, pasirodė, kad yra ne tik naudinga, bet ir galima ją vykdyti. Jau jie pradeda patys ir suprasti, kad be sausinimo Lietuvoje gyvenimo nėra. 2012 metais savo žinioje esančius magistralinius melioracijos griovius tvarkytis panoro 374 pareiškėjai. Didžiajai jų daliai jau skirta parama. Tikimasi, kad šiais metais priemonė bus dar populiaresnė.